Štai technika jau atvažiavo tinkavimui ir kai orelis toksai minus 13, netgi ir daugiau, tai visai neblogai pasitasyti su maišais, ne reklama, bet naudoju kalkinį tinką tam, kad mūras mano kvepuotų, sienos mano išliktų kvepuojančios. Ir todėl, kad ploto yra irgi pakankamai rankytėm, oi, ilgai užtrukčiau. Ir plus reikėtų dar sulaukti dar šiltesnių orų, kad lauke būtų galima maišytis. O laikas pakankamai brangus, tai dabar tie šalčiai dar didesnį iššūkį atnešė. Net ir mano viraliniai, kur yra visas vandentekis ateina sušalė. Tai dabar vėl iškyla klausimas, kaip išsitestuoti šitą šilumą vandentekį. Nu, bet aš labai tikiuosi, kad čia pavyks su papildomom priemonėm gal atšildyti ir prileisti sistemą vandens ir taip gal jau čia pradėti šildytis kažkaip, tai na, bet labai tikiuosi, kad šalčiai neužsitęs, nes ir miegoti tokiame šaltyje, kai viduje netoli nulis. Tai kažkaip antra žiema man tokia jau savotišką prieskonį duoda viduje. Bet ta mintis, kad šiluma viduje ne už kalnų, motyvuoja eiti tolyn ir jau kažkaip gal žmoniškiau gyventi. Tai dar tie paruošiamieji darbeliai vis tiek užtrunka, daug visokio planavimo, vežimo, nešimo. Bet reikia judėti. Reikia judėti, kad ir kaip sunku, kad ir kaip. Kaip vienas mano draugelis, kai pamatė šitą mano projektą, sako, sukask dantukus. Tai sukandu dantukus ir judu toliau. Tai vaizdelis iš vidaus, kaip spina net apšarmoja. Ir langeliai žiemos raštais apipiešti. Nu, grožis. Atėjo šalčiai didžiuliai, užtraukė kalkių talpą geru ledu. Bet šiandien yra plus 3. Na, viduje reiškia kokie plus 5, 7. Tai reiškia, galiu pabaigti tuos likusius mažus mūrimo darbelius. Nes kitaip viskas nusitėsia. Tai kada tik ateina galimybių langas, imi ir naudoji pagal gamtos ritmą. Taip, bet bandžiau čia prieš keletą dienų. Laukė buvo minus kokie 2-3. Niekam nerekomenduoju skiedrių maišyti tokių oro, nes vargas, oi, koksai. Tai dabar vat kalkiu ir judėsim prie skiedrių maišyklės. Iš vasarą rodytų tų dviejų skirtingų dalių sumontuota vėl naujai veikianti maišyklė. Iš popoledinės žiūklės pritraukta kalkių. Iš posastingio prisisijota smėlio. Paruoštas cementas. Kalkių kibiras praskalauti su vandeniu ir jei ką
atskiesti. Ką, belieka tik maišyti. Ir temptis į vidų paskutiniams pamūrimo darbeliams. Na, pamatyti dūmą rūkstantį iš vilos gladiolės, kamino. Manau, kad tokio dalyko čia nebuvo gal kokį 15 metų. Wow, bet tai nereiškia, kad jau šiluma yra namuose. Čia tik yra testuojamas paprasčiausiai pečius. Ir atsarginis pečius, kuris Rusija yra. Ir tai... Dar reikia tų paruošiamųjų darbų, kad būtų galima na, atsarginį pečių. O oras vanduo dar laukia savo pastatymo. Vakaras išpuolė šiltesnis. Jokauju, kad šiltesnis. Dėl to, kad jau sistema yra testuojama, šiluma yra leidžiama į grindis ir tai leidžia man būti be striukės viduj. Oi, aš jau spėjau pamiršti, kada tai buvo galima nuolatos daryti natūraliai. Taip, tai suteikia didelį džiaugsmą ir galimybę vakarais darbuotis. Nes vakarais, kada šalta, oi, patikėkit, nieko nesinori daryti. Tai va, šilumėlė pradeda rastis namuose, o šiandien darbelis toks. Kaip matot, yra tos medinės konstrukcijos pertvarinėse sienose ir vienos tokios konstrukcijos apatinis balkis buvo gerokai papuvęs ir reikia dabar tokį, kaip ir pasakyti čia, implantą ar ką padaryti. Tai va, susiradau seną balkigalį, kurį manau, kad pritaikysiu. Jo, pradėjau pjaustyti jį čia šiaip taip, vienaip kitaip. Ir dabar reikia vėlgi pasidarbuoti truputį su pjūklu, pasimatuoti kampus ir turėtų, manau, kad pavykti sutvarkyti tą darbelį, o darau jį vakare, nes jau rytoj, kaip ir tinkuotai imsis, sienas tvarkyti, tai čia vienas iš tokių paskutinių, sakykim, paruošiamųjų darbelių iš mano pusės, kad jie galėtų jau, kaip sakant, artinti gyvenamąją pusę prie gyvenamųjų sąlygų. Tokioj nepatogioj pozicijoj, bet vis tiek pavyko senos gegnės galiuką įkomponuoti ir netgi su išpjovom gegnės numerio. Be abejo, čia dar šveisis viskas, užsipildys tie galiukai, truputį pasisuko, nieko baisaus. Gal ir nepasisuko, bet paprasčiausiai šita senoji dalis yra kažkiek užsimetusi į vidų, o šita kaip ir naujoji dalis, naujoji senoji dalis, kaip ir statmenai viską sudėjau. Jo, nedariau tiesaus įpjovimo, o skerso tam, kad vis dėlto būtų atrama tokia. Na, nežinau, gal kietesni staliai mane pakritikuos, bet toks mano sprendimas. Tad šio vakaro darbelis baigtas, o rytoj tinkavimas laukia. Net sunku pačiam patikėti. Štai senosios durys, kurias taip intensyviai šveičiau, sugrįžta į senasias durų angas su naujomis taktomis. Wow, tai yra wow. Jau pradeda atsirasti tikras namų jausmas ir įdomus tas dalykas, kad, na, įdomus ar neįdomus, bet
buvo nutarta palikti filinge paskutinių dažų sluoksnį, kad matytųsi truputį istorijos ir tos pačios kirvarpų vietelės irgi. Jos gal truputį bus kažkiek tai paremontuotos, patvarkytos. Ir štai, senos naujos durys naujam gyvenimui. Wow. O fone jau galima pastebėti, kad ir sienos buvo pradėtos tinkuoti. Ką reiškia atlydys? Kai oras leidžia ir pajudėjo. Vidaus darbai naujų tempų ir kur tau saulė suteikia tokį vaizdą, kad jau atrodo, kad čia ateisi ir jau gyvensi. Buvo testuojama šiluma, o visai prieš keletą dienų atvyko ir elektronikos meistras, viską suprogramavo. Pečiu. Ir dabar čia jau yra pastovi šiluma. Netgi norėtųsi čia kraustytis iš savo šaltosios pusės. Bet dar yra truputį darbelių. Be abejo, tinkavimo darbus reikia pabaigti. Yra lygiai tinkuojamos sienos ir kai kurios sienos yra paliekamos tokios daugiau faktūrinės, kad išliktų seno mūro. Toksai kvapelis, sakykim taip. Kur tau? Pačiam sunku patikėti, kad dar metų nėra, bet jau tiek šastelėta. Jo. Taigi, durelė sugrįžo, galima uždaryti ir šilumą saugoti. Ir manau, kad kitą savaitę gal ir pasibaigs visi tie tinkavimo darbai. Man tai reiškia neįtikėtiną žingsnį į priekį, postumį, tokį postumį, kad sunku truputį ir net žodžiais apibūdinti. Ateina šventiškas metas ir šventišku metu visi nori pasipuošti turbūt. Ar tai šakelė, ar tai eglutė, ar dar kokia nors augalą. Na, o pas mane, kai visus ištisus mesus statybos, tai pagalvojau, na kaip čia dabar taip tvariai ir ekologiškai pažiūrėjusi šitą šventę į puošimą ir nuotaikos kūrimą, tai buvo puikiausios daniškos dažytojo kopėčios pasitarnavo šiai mano idėjai. Ir šį rytą netgi visiškai iš lovos išvertė elfas. Toks geras elfas. Na, panašus, vat kaip šitas barzdukas. Ir atnešė man žalvarinių rankenų, spinų, raktų, kad atsidaryčiau ir užsidaryčiau ir savo šiltai būčiau. Taip, šilta jau truputį kitoj gyvenamoj pusėj, o šitoj, kurioj dabar gyvenu laikinai, toj mokykliniai pusėj, dar kaip pingvinas. Šaltyje. Na, bet panašu, kad nebeilgai. Tikiuosi. Jo, meteliai prabėgo beveik. Būro kieme, virsme. Virsmas vyko, kaip keli žmonės sakė, šimtamyliais žingsniais. Ir iš tikrųjų, pačiam netgi kartais sunku taip patikėti, kiek visko įvyko per šios kalendorinius 2021 metus. Ir taip, virsmas vietos, virsmas laiko, virsmas aplinkos,
Mano paties virsmas, požiūris ir na, ką žinau, kas dar. Svoris! Svoris sumažėjo. Taigi, esu dėkingas visiems, kas pirmiausiai mane paremė Patreon platformoje. Visų pavardes surašau kiekvieno video pabaigoje. Patikėkit, jūsų kas mėnesinis prisidėjimas prie mano šito renovacijos projekto tikrai reiškia labai daug. Tad dar kartą noriu jums visiems padėkoti, visiems kartu ir kiekvienam atskirai paskatinti žiūrovus, kad prisidėtų. Nuoroda ir aprašymą, kaip ir kiekvienam video pasakoju, jie ten žemiau. O planų geriau nesakyti garsiai, nes dažniausiai žmogus planuoja, dievas juokiasi. Tad manau, kad tai bus mano šių metų paskutinis video ir susitiksim turbūt jau 2022 metuose ir toliau pasakosiu ir rodysiu mano procesus, virsmus ir kaip toliau vyksta pilos gladiolės prikelimas naujam gyvenimui. Taigi, visiems kuo jaukiausių kalėdų, pasibuvimo su mylimai žmonėm. Nepamirškit kaimynų ir draugų pasveikinti. Tai gražu yra gauti žinutę. Nepersiusti kažkieno tai parašytą ir kurią siunčia šimtai žmonių. Ne, geriau paprastai žodžiais, kad ir, bet tai bus nuo tavęs. Ir tai yra iš tikrųjų nuostabiausia. Taigi, dar kartą, ačiū jums visiems, nuostabiausiai nuo pat mano širdies glūdumos už visą jūsų palaikymą, visus paspaudimus ir žiūrėjimus. Susitiksim 2022 metais.